sveiki! Labą vakarą, ekscelencija! Taip pat kviečiame Lietuvos Respublikos Seimo pirmininką poną Vydą Gedvilą. Taip pat kviečiame premjerą Algirdą Butkevičių. Ir suprantama Vilniaus miesto šeimininką, Vilniaus merą poną Artūrą Zuoką. Krepšininkai jau yra čia, mes stebėjom 3 milijonus. Visi mokome respokas, jeigu pirmiausias mokas, prezidentės neturiuosite. Mes su premjeru veselėjom krepšiniai esame ir viską puikiai išmanom. Netgi Marijono Mikutavičiaus dainos žodžius. Štai tas atviras autobusas su Europos visą čempionais. Sveiki vyrai, sugrįžę! Pasakykit visi, sveiki vyrai! Iš pat pradžių mes turėsime čia į sceną pakviesti tuos, kurie padarė labai daug nematomo darbo. Tai yra komandos administracija, vadovai, vadybininkai, masažistai, gydytojai. Tai yra tie, kurie pakeldavo komandą, kai jiems sunku. Pasitikime Lietuvos nacionalinės rinktinės komandos vadovą Paulių Motiejūną, administratorių Žydrūną Vitenčiką, žinoma spaudos atstovą, puikų krepšinio specialistą Liną Kunigėlį, techninį vadybininką Juozą Petkevičių Juozuką. Tai jo dėka visą tai įvyko. Masažistą Aleksejų Pelečkį, masažistą Aidą Buzelį, gydytoją Rintautą Kutą ir gydytoją Vitenį Trumpicką. Štai jie. Paplokite jiems, kasgi be jų komanda. Čia yra nematomi ginklai, mūsų nematomi ginklai. Jie irgi turi medalius ir aišku, kad yra jų vertė, kadangi jie yra komanda. Kaip ir mes visi, sirgaliams taip pat, sidabro medalį. Už gerą palaikymą. O dabar, sirgaliam aukso medalį. Bus reakcijas. Dėmesio, atėjo metas pasitikti krepšininkus, ar esam pasiruošę? Išprotėjo dėl krepšinio. Kviečiame į sceną numerį 4. Donatą Motiejūną. Donatas Motiejūnas. Tai pirmasis Donato čempionatas. Ir jis jau yra sidabrinis. Suprantama. Dymo yra neradžius, bet jis be aukso irgi negalės gyventi. Donato gyvenime aukso dar bus labai daug. Donatai, sveikinam tave. Narsuolį, sveikinam tave. Šaunuolį. Spėkit ar stverti, kad tik ne už medalio. Donatai, sveikas gyvas! Yeah. Priimk sveikinimus, priimk medalius, tai yra vainikus, Donatas Pašėlės, gerai, kad netimėt medalio. Taip pat norime pakviesti, wow, rezultatyviausia rinktinė žaidėja, numeris 5, Mantas Kolbergis. Pasakysim tavo atvirai, nors ir nėra gražulio. Mes tave mylim. Mantas Kalnietis vidutiniškai 12 taškų per rungtynes. 5 atkovoti kamuoliai ir 5 rezultatyvūs perdavimai. Iš jo, žiūrėkit, išėjo sunkusis krašto įžaidėjas su vidurio polėjo savybė. Mantas Kalnietis. Džiaugsmas. Tai yra to vargo paseka. Ir man tai bus kaip sanatorija. Po 3 savaičių. Ir 2 mėnesių. Padaiskit man, tai jis čia.
nesuplėšykit mato. Mums dar jo reikės. Mums jo dar tikrai ilgai reikės. Pasaulio čempionatas laukia. Paleiskit mantą. Mantas Kalnietis. Ir jo veido depiliacija ugnimi. Kiečiausias, geriausias komandoje rinkęs daugiausiai taškų. Mantas Kalnietis. Atėjo metas ir numeriui šeštam Mindaugas Kuzminskas Kudė. Aš priminsiu, kad krepšininkai gauna garbės laidikus, atminimo juostas ir aišku, tvirtus pasveikinimus Mindaugas Kuzminskas Kudė. Nors šį kartą šukuosenos grožio prasme Mindaugą nugalėjo Linas Kleiza. Kuzė nugalėjo jaudulį ir puikiai debiutavo rinktinėje, žaisdamas už Lietuvą. Suteikime galimybę publikai pasidžiaugti. Galėjai sirgaliai atsargiai nenugriaukia tvorų. Taip, mes jūs norim pačiupinėti. Sidabrinius berniukus. Viena vieta krepšininkam yra labai pavojinga. Mindaugai, tavo plaukai, kaip šieno kupo tavas neužsidegė. Atsargiai. Dėmesio, ar jūs esat pasiruošę pasitikti mūsų sielos brolį? Visa Lietuva turi vieną ir antrą garantuotą brolį. Numeris 7, Darijus Šlavrinovič. Darijušas, brolis, puikiai žaidė čempionate ir pupt, jis jau startinime penkete. Darijušas Navrinovičius. Ir suprantama, publika, kuri laukia jo, ir ne tik jo, o dar ir jo brolio. Šeštokui ateis eilė. Pagal numerius mes suskirstėm krepšininkus. Publika, jūsų garsas. Prašom neįtraukinėti krepšininkų. Mes tik per klaidą netapom čempionės, bet mes tapom visą čempionės. Šis tai jau neslaida. Beje, prašau žiūrovų, nebandyk pasisavinti krepšininkų, traukiant juos visai į minę. Taip pat jų negalima vestis namo. Visai kaip maitinti labai stipriai cepelinais, kad ir kaip mes juos mylim. Nes jiems dar reikės sportuoti, sugrįžti į savo klubus ir stebinti ir džiuginti mus. Visą jau prasidėjusi naująjį klubinį krepšinio sezoną. Darijus Šlavrinovič! Prašom paleisti Darijušą. Merginos paleisti, baigit, nenubučiuokit. Žinot, kaip prispaudžia, tai jau nelengva ištrūkti. Atsargiai brolius ateis. Apginti. Darijušai! Mes čia, atsargiai! Ir scena. Scena, į kurią raudonų kilimų lipa mūsų visų brolis. Sveikinimai nuo prezidentės, ministro pirmininko, Seimo pirmininko ir Vilniaus mero. Dėmesio, jūs turit būti pasiruošę jam, nes jis būdavo pasiruošęs visada dėl mūsų. Visada, visas jėgas atiduodantis ir kompromisų nepripažįstantis. Numeris 8, Jonas Mačiulis! Esi vienas iš tų, dėl ko ir rugsėjo 23 galim švęsti Jonines. Dar kartelį. Treneris Jonas Kazlauskas, Jonas Valančiūnas. Ir Jonas, kuris ateina čia. Jonas Mačiulis. Kol kas Jonui, kaip Usainiui Boltui, greičiausiai pavyksta įveikti šį puikų garbės paketą.
Vytis. Jei kelių į krepšio nėra, Jonas jos pasidaro pas. Net jeigu kelyje yra uola, jis nugali visus. Jonas Mačiulis. Sveikinimai Jonui. Gali būti, kad šis krepšininkas ateidamas taip tą greit padarys, kad mes net nepastebėsime. Greitas aikštelėje, bet tritaškio niekada neišeinantis. Net šį vakarą pas mus čia scenoje jis kažkaip tai turbūt pataikys tritaškį. Numeris 9, Tomas Delininkaitis. Greitas, vikrus, taiklus, mylimas mūsų krepšininkas. Eidamės į aikštelę tada, kada reikia, būdavęs ten tiek, kiek gali, atiduodavęs jėgų, kiek turi. Tomas Delininkaitis. Publika, ar mes pabandom išprotėti dar kartelį dėl savo garbės. Tomas Delininkaitis. Ir specialiai Tomas Kardaugnis. Karšta ir pas mus Lietuvoje. Tomai, priimk sveikinimus. Nuo ekscelencijos, nuo Seimo pirmininko, premjero ir Vilniaus mero. Dabar reikia pristatyti šį žmogų su ypatinga pagarba. Jis dirbo labai daug. Kartais daugiau nei gali žmogus. Numeris 10. Renaldas Seibutis. Renaldas Seibutis. Jo buvo pilna visur. Gynyboj, puolime. Buvo sakančia, kad rungtynių metu Renaldas dar spėdavo išbėgti iš arenos ir patėdavo pabūtai derinti per gatvę. Šį čempionatą primins ne tik sidabro medalis, bet ir didvyrio randas atrodo virš dešinio pamankio. Renaldai! Renaldas Seibutis! Puikiai įveikęs savo sirgalių gyvybą. Jis vienas iš pirmųjų čia. Papuošiamas, supančiojamas. Prezidentė šiek tiek daugiau estetikos supranta. Už vyriškį premjerą tai sutvarko iki galo reikalus, kad gražiai atrodytų vyrai. Krepšininkas, kuris iškart išskrido į savo klubą. Nes niekas nelaukia profesionalų, kol jie palsės. Jie laukia profesionalų aikštelėje. Iš viso širdies dėkokime tam, kuris mums padėdavo sunkiausiais momentais. Numeris 11, Linas Kleiza. Taip, Linas iš karto išskrido iš Slovėnijos į Turkiją. Jis turi važiuoti į savo klubą, iš karto bėgti aikštelę ir padėti komandai. Linas Kleiza, garsusis gelbėtojas, žinoma. Davidas Hazelhoffas yra nulis palyginus su Linu Kleiza. Ir jo, lemiami tritaškiai, išgelbėjo milijardus lietuvių nervų ląstelių. Ačiū Linui Kleizai. Ir sėkmės, kaip ir jam, kaip ir visiems suprantama krepšininkams naujame sezone. Lina, pagerbėm, pagerbkime ir numerį 12. Antrą brolį, kuris atsiranda. Kšišto Lavrinovič. Krištofas Lavrinovičius ir mūsų aplodismentą jam, mūsų meilę jam. Ta, išėjo namo. Jo, Krištofas išėjo namo. Pagalvojo, brolis vis tiek yra. Nieko panašaus. Tai yra dar vienas Krištofo juokelis, beje, brolio reportažai tikrai buvo puikus. Ne, nu supraskit, žmogus nuėjo į karinę kavos. Čia labai ilgas procesas. Ir sutiko
roželė. O jie paprašė pinigų. Taip, ir tada dar sutiko kunigaikštį Vildaugą. Tas paprašė pinigų. O brolis tai geras žmogus. Būtent. Čiršta Blagojevič. Kas yra nuostabu? Tai, kad Kšištofas lieka Lietuvoje. Lieka Kauno Žalgiryje, kaip ir Renaldas Lietuvos ryte. Prisižiūrėsim iki soties iki valiai. 2003-aisiais Kšištofui atiteko auksą Švedijoje. 10-ųjų sukakčių proga pasidovanotas puikus sidabrinis papuošalas pavadinimu Midaliukas. Kšištof Lavrinovič. Publika, negalima taip tempti krepšininko. Nenutapykit rankų, nebus tokie taiklus. Juk jų tritaškai mus gelbėja. Krepšininkai žengia raudonų kilimų į sceną. Priema sveikinimus, mes plojam. Ir dabar netrukus pakviesime dar vieną krepšininką, kuris grįžęs iš čempionato lieka Lietuvoje. Lieka Kauno Žalgiryje. Numeris 13. Martynas Pošius. Martynas Pošius. Marčiau, mes laukiam tavęs. Martynai, mes sveikinam tave, džiaugiamės už tave. Sugrįžus su rinktine rinktinės dėka į aukščiausio krepšinio lygį. Patrodo, palaukimo, bet į aukščiausią tašką. Martynas Pocius. Marčiau, mes būsim pirmieji, kurie Žalgirio arenoje stebės tave. Kaip tu kovoji už Lietuvą dar kartą. Ta puiki nekalta šypsena ir tas velniškumas veržantis prie krepšio. Atrodo, nesuderinami dalykai. Man atrodo, kad mes turim sukaupti visas įmanomas jėgas. Žmogus, kurio neįmanoma nepamatyti net minioje. Nes visada išlindęs bent metrą virš visų. Ponai ir ponios, pasitikime numerį 14. Joną Valančiūną. Jonas Valančiūnas. Jonui davė sidabro, vėliau paprasto geležies nebeikiši. Norės aukso ir tik aukso. Tai yra krepšinio juvelyras, kuris greitų metu mus visus aprūpins. Aukso! Jonas! Jonas! Svarbiausia, kad Jonui jau užgyjo viršugalius, kurio nematė teisėjai rungtynėse. Sveikinimą Jonui, jis čia. Ir norime pasitikti komandos kapitoną, numerį 15, Robertą Jevtoką. Robertas Jevtokas jau eina čia, komandos dvasia, kapitonas ir tvirčiausias komandos raumuo. Taigi jūs iš vieno aukščio lizdo, būtent, tik samas kažkaip taip ir liko mažas, ir Robertas užaugo. Užaugo. Kapitonas Robertas Jastokas. Yeah. Sveikinimai nuo jūsų. Robertai, tai ir prezidentė Seimo pirmininkas. Ir visas pirmininkas čia. Ir Vilniaus meras. Publika. Ypatingų dėmesio atėdam, norime padėkoti, čia pasitikti, pasveikinti ir pakviesti komandos trenerius, komandos trenerių štabas,
Sigitas Kavaliauskas, fizinio parengimo treneris. Taip pat kviečiame trenerį skautą, Beną Matkevičių. Kviečiame trenerį, Darių Maskoliūną. Kviečiame trenerį, Gintarą Grafiką. Ir, o Lietuva, dar vieną svarbiausią Joną. Vyriausiai komandos trenerį, Joną Kazlauską. Iš viso žaidėjos norime padėkoti treneriams. Už aštrią mintį, už šaltą protą, kai to reikėjo. Už pagalbą krepšininkams, kai buvo labai sunku. Ir kaip sakė, vyriausias treneris Jonas Kazlauskas, kada įtinės su kostininkams žaidimą. Ir mes turime 50 minutės atgal. Važiuojame to. Neturis pravažiavęs, bet tik gerokai pavėlavę gerąją tą žodžio prasme. Ačiū Jonui! Jonas Kazlauskas, ačiū treneriui, ačiū. Publika pati pasako tuos žodžius, kurie yra patys tiksliausi. Ačiū.